Petrauskinė. Tarp nurodytų bendrautorių dar iš tikro turėtų būti ir Žibutė Petrauskinė, ten mūsų bendras, bet jinai sekančio pranešimo autorė, sako, užtenka, sekančio. Tai čia tokia mikroįžanga. Turinys apie Midas projektą, tarptautinis kontekstas, pati projekto idėja, poreikis, tikslai, išskirtinumas, techninis sprendimas, veikimo ypatumai, sąsajos, bendradarbiavimo galimybės ir išvados. Tai šitas projektas oficialiai vadinasi Nacionalinis atvirosios prieigos mokslo informacijos duomenų archyvas Midas. Pareiškėjas Vilniaus universitetas, partneris Vilniaus universiteto ligoninės Santariškių klinikos ir projekto dalyvių 13. Ten su kuriais tuo metu pavyko sutarti, kad jie būtų. Nors ateityje, žinoma, kviečiami yra absoliučiai visi Lietuvos universitetai su medicina susijusios įstaigos. Tai šiuo metu tarp tų dalyvių be universiteto mūsų yra Gedimino technikos universitetas, Vytauto Didžiojo universitetas, Aleksandro Stulginskio universitetas, Karo akademija, ligoninės, Nacionalinis vėžio institutas, Valstybinis patologijos centras. Biudžetas 4,3 milijono eurų arba beveik 15 milijonų litų, jeigu dar atsimenu seną valiutą. Vykdymo laikotarpis nuo 12 metų pradžios iki, kaip matote, visai greitai baigėsi. Tai reiškia, mes ten privalom visą tai padaryti, užbaigti. Šiuo metu vyksta aktyvūs testavimai tiesiog kiekvieną dieną. Ir mokslininkai yra kviečiami, kurie būtų linkę jau dabartiniame etape prisidėti. Iš karto ta aplinka, kuri ir bus išsaugoti ir duomenys į ateitį, dabar galima jau pradėti. Tiesiog reikia kontaktuoti į mane ar bet ką iš projekto ir visi kviečiami būti jau nuo dabar Midas naudotojais. Tarptautinis kontekstas. Tai mes gerai žinom Thomson Reuters Web of Science ir jo reikšmę ir vertę, bet panašiai kaip saitynas arba webas iš pradžių buvo tik tai duomenims, bet paskiau pasidarė lygiai taip pat ir paslaugoms. Taip, šitam vietoj nuo to, kad šiol būdavo dirbama su publikacijomis, dabar antra nemažiau svarbi dedamoji atsiranda duomenys, mokslinių tyrimų duomenys. Ir jų yra ta paslauga, duomenų citavimo indeksas, kuris analogiškai kaip publikacijos irgi vėl suraišėjama ir ten, man atrodo, ir vertinime galiausiai ateis tas laikas, kai bus vertinama ne tik publikacijos, bet ir tie vertingi duomenys, cituojami, panaudojami ir panašiai. Europos Sąjunga irgi šitų kelių eina į priekį. Nuo 2007 metų priimta daug svarbių sprendimų. Europos tarybos išvada dėl mokslinės informacijos skaitmeniniame amžiuje, paskiau atvirosios prieigos rekomendacijos, 12 metų Europos komisijos komunikatas siekiant geresnės prieigos prie mokslinės informacijos ir rekomendacijos ES valstybėms narėms dėl prieigos prie mokslinės informacijos ir tos informacijos išsaugojimo. O taip pat ir Horizontas 2020 gairėse atvirai sakoma, kad prieiga prie mokslinių publikacijų ir tyrimų duomenų turėtų būti kuo atviresnė. Pats duomenų archyvas tai paslaugų kompleksas, kurį universitetai, mokslo institutai ir kitos įstaigos siūlo savo bendruomenės nariams, mokslinių ir kitiems iš išorės asmenims, mokslinių tyrimų empirinių ir kitų duomenų saugojimui bei platinimui. Tikslas archyvo yra kaupti, saugoti, pateikti vartotojui tos duomenys, jos su jomis tvarkytis. Skiriasi pagal aprėptį, pagal turinį, pagal prieigos panaudojimo galimybės, yra įvairūs. Čia keletą paminėta pavyzdžių, Australijos, Olandijos, tokių garsesnių, Jungtinės karalystės. Turime ir stiprų Lietuvoje. Lietuvos humanitarinių ir socialinių mokslų duomenų archyvą LIDA, su kuriuo irgi Mida numatome yra įsipareigota integruoti su šituo archyvu. Pats Midas projektas prasidėjo idėja nuo 2009 metų dalyvaujant specialistams iš Vilniaus universiteto, Švietimo ir mokslo ministerijos, Lietuvos mokslo tarybos, informacinės visuomenės plėtros komiteto. 2010 metais atliktas tyrimas, apklausto mokslo įstaigos, ar to reikia ar ne.
ir 33 iš tų atsakiusiųjų, kurie sako, kad, reiškia, dauguma sako, kad situacija netenkina. Ir kad tai yra lokalūs visi tie turimi variantai, o formatai naudojami patys įvairiausi. Šiuo metu Lietuvoje nemažai įvairių lokalių registrų, duomenų bazių, kitokių vietinių talpyklų, kurios įvairiais formatais, taikant skirtingas programinės priemonės, kaupia įvairių sričių mokslo duomenys. Mokslo duomenų kaupimas ir saugojimas silpnai reglamentuotas šiai dienai. Mokslo kolektyviai ir individualūs mokslininkai duomenų suvedimui ir saugomui naudoja įvairias, kartais nepatikimas techninės ir programinės priemonės. Prieiga prie mokslo duomenų yra galima tik iš duomenys kaupiančios institucijos vidaus dažniausiai. Trūksta, išskyrus, aišku, liuda, trūksta informacijos, kokia institucija, kokius duomenys yra sukaupusi, dėl šių duomenų panaudojimas tarp institucinėme ir dalykinėme lygmenyje yra problematiškas. Todėl MIDO projekto tikslai sukurti atviros prieigos nacionalinį mokslinių tyrimų duomenų skaitmeninį archyvą, leidžiant įteikti elektroninės paslaugas, kaupti, saugoti visų mokslo sričių mokslinių tyrimų duomenys ir kitą susijusią informaciją, sudarant galimybę visiems norintiems nemokamai, lengvai, patogiai, nepažeidžiant autorinių ir intelektinės nuosavybės teisių, juos pasiekti internetu. Šiuo metu yra turima savo žinioje ir bus naudojama 5 petabytų dydžio duomenų talpykla. Išskirtinumas, kad yra nacionalinis, kitose valstybėse gal dar ir buvo, bet Lietuvoje tikrai ne. Saugus, yra rezervinė archyvo kopija, lygiavertė pagrindiniai, universalus, neorientuotas nei vienai mokslo sričiai, užtikrina ilgalaikius duomenų saugojimą, integracijos galimybė su kitomis sistemomis, naudojančiomis CERIF ir DICOM formatus, įdiegtos duomenų apdorojimo ir analizės priemonės. Dabar dar apie CERIF, tai jisai yra duomenų formatas, kurį Europos komisija rekomenduoja naudoti. Jisai išsivystė iš to, kai Europos komisijai reikėjo vertinti projektus ir ten pagal įvairius parametrus yra projektai, institucijos, mokslininkai, įranga ir visa kita. Ir tas galiausiai augo ir 2013 metais pasiekė, kad reikia ir į tai įtraukti ir duomenų rinkinius. Ir mes naudojam šitą būtent su 1.6 versija CERIF su galimybė aprašyti ir duomenų rinkinius. Oi, čia truputį atsiprašau, čia reikia peršokti į kitą. Taip, dabar nerodo. Nu va. Tai apie tą duomenų analizės įrankį. Jame, kaip matote, šita yra duomenų arba čia truputį man problema tarp dviejų prezentacijų. Taip. Tuoj. Tai aš norėjau, aš ten persijungti nepavyko man. Explorer reikia naudoti. Ne Chrome, Explorer puikiai naudojasi. Gerai. Čia pelytės nėra? Yra. Gerai. Gerai. O dabar, kodėl neperjungia man? Štai matau vieną, o čia kažkas kita. Eleonora. Ai, čia šitai. Jo, štai išjungėt. Trupučiuką. Jūs norit kompiuterį pavaryti. Ir tada ateinat čia. Ir tą daryti. Ir viskas jūs galite kokį norite. Aš ne tinklalapį, aš čia turiu abi prezentacijas pas save ir dabar šitą rodo ir man nerodo ekrane. Gerai. F5 gal paspausti reikia. Kur tas pristatymo, o šitas formatas? Palaukit. Mes turim techninių problemų, kaip jis dingo, aišku. Tai gerai, tai gal ką rodo, tai tą ir rodysim. Page up. O kur čia dabar su šitu? Tai gerai, atvažiuosiu. Tai numatoma projekto nauda, tai padės mokslininkam, trumpai tariant, šitas archyvas. Techninis sprendimas, pagrindė virtualizavimo platforma, paskirstyta per 2 duomenų centrus.
Ir schema maždaug atrodo taip. Vienas yra informacinių technologijų taikymo centre, o rezervinė kopija irgi to paties universiteto matematikos ir informatikos institute. Pats vaizdas yra toks. Piramidas prisijungus. Šiandien dienai dar yra derinama, gal tas puslapis neveikia, bet adresą jau galite atsiminti www.midas.lt. Jame jungiantis yra galimybė jungtis su MIDO, susikurtų vartotojo vardu ir slaptažodžiu, bet pagrindinis įėjimas pačią pirmą kartą atėjus per elektroninės valdžios vartus. Ir su Litnet federacija, tai reiškia visi universitetai savo, kas turi elektroninius paštus universitetuose, jie irgi gali tada jungtis su savo prisijungimo duomenimis, tais pačiais kaip ir prie elektroninio pašto. Tai elektroniniai valdžios vartai, vėlgi per banką, per elektroninio parašo naudotojus, elektroninę tapatybę kortelę. Tyrimo darbalaukis yra ta vieta, kuriame komponuoja, surenka tos duomenis, jos tvarkosi, viešina, suteikia jiems pastovus identifikatorius internetui, DOI. Yra duomenų recenzavimo galimybė susijęti su ELABO publikacijomis, galimybė įtraukti kitus mokslininkus prie to paties tyrimo. Vaizdas tyrėjo darbo vieta atrodo taip. Reiškia, čia tas medis tyrimų, vieni yra publikuoti ir nepublikuoti, esant tame konkrečiame tyrime jį galima publikuoti, tai jis tada pakyla į tuos publikuotus, kaip ir atviras pasidaro. Reiškia, metaduomenys tada tampa atviri, bet galima padaryti, kad būtų nematomi patys duomenys, kad į autorių tik kreipusis galėtų kažkas, jam tada suteikiama prieiga arba ne. Čia dešiniai pusėje yra metaduomenų laukas, o čia darbui su tais tyrimais, katalogais ir failais, nes pagrindinė architektūra yra tokia: tyrimai, katalogai ir failai. Sinchronizacija užtikrinama su personaliniu kompiuteriu, taip kaip su Dropbox atveju. Viskas vyksta per saityno paslaugas arba web servisus. Duomenų formatai neribojami, nustatomi potencialiai nesaugus failų tipai, galima transformuoti, o svarbiausias tas toksai suviliojimui mokslininkų sakoma, kad atėjus, kiekvienas iš karto gauna 100 GB asmeninės erdvės, kuri yra nematoma, kad nereikia išsigąsti, tai reiškia, iškart tą, ką ten įdėsi, matoma tik tai po to, kai pats autorius paviešina, o be jo žinios nieks negali būti vieša. Tai reiškia, asmeninė erdvė, kaupti tuos duomenis ir paskiau su jais juos tvarkyti. Yra paieškos galimybė pagal tipus, mokslo sritis, kryptis, asmenis, laiką ir panašiai. Galima aprašyti mokslo duomenis, pagrindinis, kaip minėjau, yra CERIF aprašymo duomenų formatas, tačiau ir visi kiti yra leidžiami taip pat. Ten užvedama kortelė ir Dublin Core, žinoma, ir kitokie ten duomenys, kurie konkrečiose mokslo srityse yra naudojami. O DOI, tai turėjom galimybę šiandien dienai, dėkui Eleonorai, išsiaiškinam ir su jos pagalba, kad galima, likščiol buvo taip, kad tik per DataSite DOI suteikia tos institucijos, kurios yra nariai DOI. Tai DOI nariais yra Crossrefas ir DataSite. Crossref specializuojasi publikacijose, bet pakeitė, prieš kokį pusę metų mums atsakė, kad duomenų rinkiniams kreipkitės į DataSite. Dabar jie irgi tai suteikia. Tai mes vis tik pirmiausia prisijungsim prie tai, bet bus suprogramuota abiems variantams. Jeigu ten, tarkim, paslaugos tam tikros ateityje pasirodytų pranašesnės jungimasis per DataSite, tai tada per jį ir bus tiesiog perjungta ir naudota to. Dabar DataSite nariai yra Tartu universitetas ir mes ten tą sutartį ruošėm, rengėm, bet šiandien dienai kol kas būsim nariais per Crossref. Yra bejo medicininių duomenų komponentė, bet jau dėl laiko stokos neapsistosiu prie jos. Ir duomenų analizės įrankis, kuris skirtas saugomų duomenų apdorojimui. Galima rinktis lygiagrečių ir paskirstytų skaičiavimo resursus,
tai yra vietinį tą klasterį arba superkompiuterį, kuris matematikos ir informatikos fakultete yra. Reiškia, vartotojas iš pat pradžių nurodo, kurį jisai naudosis, kuriuos išteklius naudos ir tiem sudėtingiem darbaimliems apdorojimams tai yra tinkama. Taikomas mokslinių darbų sekų principas įgyvendinti duomenų analizės metodai pradinio apdorojimo, statistiniai primityvai, dimensijos mažinimo, klasifikavimo ir grupavimo. Gautus rezultatus galima išsaugoti naudoto jo kompiuterį arba Midas saugykloje. Bet aš jau čia matau į laiką sunkiai telpu, tai gal tada to, kur nepasileidžia ta publika, dalis ir nerodysiu. Ten su duomenų analizės tiesiog pademonstruojant, bet neužilgo, jeigu iškart pereinant prie išvadų, balandžio 13-17 dienomis numatomi tokie pristatymai ir net pamokymai Vilniuje, Kaune, Šiauliuose ir Klaipėdoje, tai visi kviečiami ir ten tada jau detaliai bus supažindinama, duodama pabandyti. O pratęsiant apie tas sąsajas ir bendradarbiavimo galimybės, tai yra integravimo galimybė su ELABA, LIDA, numatyta ir šiuo metu realizuojama Lietuvos elektroninių tezių ir disertacijų archyvų, nacionalinių medicininių vaizdų archyvavimo ir mainų informacinė sistema Medvais bei kitomis. Tarptautinės integruojamumas užtikrinamas to, kad remiamas CERIF duomenų standartų. Ir tai skatina tarptautinius tyrimus Lietuvoje ir tarptautiniuose projektuose, gali būti jie besiremiant šiuo projektu. Ir planuojame bendradarbiauti tiek su Lietuvos mokslo periodikos asociacija, tiek ir kreipiantis į Lietuvos mokslo žurnalų redakcijas, siūlant, kad jų leidiniuose publikuojami straipsniai, tos duomenys, kuriuos cituoja, būtų pateikti vieningame Midas archyve. Tai supaprastina ir recenzentams, ir peržiūrai, ir naudotojams, tie, kurie skaitys tos straipsnius. Išvados. Pasaulis pereina į ypač didelių duomenų kiekių rinkinių, didelių duomenų kiekių rinkimo, tyrimo, naudojimo, angliškai Big Data Mining and Analytics era. Priimami nutarimai užtikrinant viešą prieigą prie mokslo duomenų. Nacionalinis atvirosios prieigos mokslo duomenų archyvas Midas, mokslinių tyrimų duomenys, skirtas mokslinių tyrimų duomenims kaupti, bendrinti, viešinti, cituoti. Ir skirtas yra tarsi tyrėjų Dropbox, kur gauni 100 gigabaitų iš karto ir jeigu reikia, pateikus administratoriui prašymą, tai yra didinama. Su galingom, patogiom, unifikuotom tvarkymo, integravimo, analizės ir paieškos priemonėmis. Ir kaip minėjau, balandžio 13-17 tą savaitę vyks mokymai, derinamos paskutinės konkrečios datos ir bus skelbiama visiems ir visus kviečiam naudotis ir bendradarbiauti. Dėkui už dėmesį.